Garbė Jėzui Kristui, mėly Karmelitų kanalo prenumeratoriai ir svečiai, kviečiam visus melstis valandų liturgijos rytmetinę maldą, kuri vyks trečiadienį gruodžio 16 dieną. Viešpatie, atverk mano lūpas. Aš tave šlovinsiu. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Ateikite pagarbinti viešpaties ateinančio karaliaus. Ateikite pagarbinti viešpaties ateinančio karaliaus. Ateikite džiaugsmingai, viešpačių gėdokim, šaukime iš džiaugsmo mūsų išganimo uolai. Dėkodami eikime į jo artumą, džiaugsmingai traukime šlovinimo giesmės. Ateikite pagarbinti viešpaties ateinančio karaliaus. Juk viešpats didis Dievas, galingas karalius. Visus dievus jisai valdo, jo rankoje visa žemės gelmės ir kalnų viršūnės jam priklauso, jo yra jūra, jisai ją sukūrė ir sausuma padaryta jo rankom. Ateikite pagarbinti viešpaties ateinančio karaliaus. Ateikite jo pagarbinti ir pulkime kniupsti, klaupkimės prieš viešpatį mūsų kūrėją, juk jis mūsų dievas, mes tauta, kurią jisai gano. Kaimenė, kuris jisai veda. Ateikite pagarbinti viešpaties ateinančio karaliaus. O kad išgirstume šiandien, ką jis jums byloja, nebūkite kieta širdžiai kaip prie Meribos, kaip dykumoje Masos dieną. Gundė mane ten jūsų senoliai, jie mane bandė, nors buvo matę mano darbus. Ateikite pagarbinti viešpaties ateinančio karaliaus. Per 40 metų. Atgrasytoji karta man buvo, tariau, tai žmonės, kurių širdis paklydo, mano kelių jie negerbė, todėliai aš rūščiai prisiekiau, jie neišengs mano atilsio kraštą. Ateikite pagarbinti viešpaties ateinančio karaliaus. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Ateikite pagarbinti viešpaties ateinančio karaliaus. Atskamba balsas iš aukštai, ramina ilgesi žmogaus, nakties tamsa jau traukėsi, šviesa pasklinda iš dangaus. Beribė meilė gimstanti, gaivinki širdis alkstančias, žvaigždė išbėg padangėse, viltim nuskaidrinki kančias. Štai avinėlis iš dangaus, ateis ir slegiamo žmogaus, kaltyvių panaikins skolas. Su ašarom dėkosime. Ateik greičiau, sūnau dangaus, ir amžių amžiais viešpatauk, malonė sausą žemę leisk, nušvieskė saulės spinduliais. Te skamba amžina garbė, tau tėvę sūnų suntusiam, ir sūnui štai ateinančiam, ir dvasiai širdis guodžiančiai. Amen. Amen. Pralinksmink savo tarną viešpatė, tau meldžiuosi. Pralinksmink savo tarną viešpatyje, tau meldžiuosi. Viešpatie, atsuk savo ausį ir mane išklausyki, nes esu vargšas ir beturtis. Apsaugok mano gyvastį, tau aš atsidavęs, gelbėk Dievę savo tarną, kuris savim pasikliauja. Būk viešpatie man gailestingas, visą dieną tave šaukiuosi. Pralinksmink savo tarną viešpatyje, tau meldžiuosi. Juk tu viešpatie, atlaidus ir geras, pilnas ištikimos meilės visiems, kurie jo tave šaukės. Viešpatie, mano maldos paklausyki, išgirsk maldavimą, pasigailėki. Širdgėlos dieną tave šaukiuosi, nes tu išklausai mano maldą. Viešpatie, nėra tarp dievų tau prilygstančio ne vieno, nėra taip didingų darbų kaip tavieji. Visos tavo sukurtusios tautos ateis ir tau viešpatė lenksis, jo šlovins tavo į vardą. Nes didis esi ir darai nuostabiausius darbus, tu vienintelis dievas. Mokyk mane viešpatė savo jo kelio, jo ištikimai pas tave aš eisiu. Palenk mano širdį, tavo vardo pagarbiai bijoti. Visa širdimi tau dėkosiu, viešpatė mano dieve. Ir šlovinsiu tavo vardą per amžius. Juk didi man tavo ištikimoji meilė, iš Šeolo gelmių
mano gyvastį tu ištraukė. Dieve, įžūlų žmonės prieš mane sukilo, niekšų būrys mano gyvasties tyko, tai žmonės, kurie tavęs negerbė. Bet tu, viešpatie, esi malonus ir gailestingas, visada kantrus ir ištikimas, be galo geras. Pažvelk į mane ir pasigailėki, suteik stiprybės savo tarnui, gelbėk sūnų tarnaitės. Parodyk man savo gerumo ženklą, tegul mano priešą susigėsta pamatė, kad tu, viešpatie, gelbsti mane ir guodi. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Pralinksmink savo tarną viešpatie, tau meldžiuosi. Laimingas tas, kuris teisiai gyvena ir tiesą byloja. Laimingas tas, kuris teisiai gyvena ir tiesą byloja. Išgirskite tolimieji apie mano darbus, o jūs artimieji išpažinkite mano galybę. Nusidėjėliai Zionė dreba, šiurpulys bedievius krečia. Kas pajėgs iš mūsų ištverti pleškančią ugnį, amžinas liepsnas, kas galės atlaikyti? Tas, kuris teisiai gyvena ir tiesą byloja, kas iš skriaudos pelnytis nenori. Papirkas atsisako priimti, ausis užsikemša, kad negirdės apie žudimą kalbant. Ir kas savo akis užmerkia, kad pikta neregėtų. Toks žmogus gyvens aukštybei, jo pilis bus neprieinamų uolų tvirtovė. Netruks jam duonos, neišseks vandens šaltinis. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Laimingas tas, kuris teisiai gyvena ir tiesą byloja. Karaliaus viešpatės artume, džiugesį skleiskit. Karaliaus viešpatės artume, džiugesį skleiskit. Giedokite viešpačiai naują giesmę, nes jis padarė nuostabių dalykų, jo šventumo petys ir dešinioji pergalės kina. Viešpas paskelbė išganimą savo, tautoms apreiškė savo teisumą. Atsiminė savo gerumą ir ištikimybę namams Izraelio. Visi žemės pakraščiai išvido išganingą mūsų Dievo veikimą. Džiaugsmingą giedokite viešpačiai visos šalys, džiugę šlovinimo giesmę užveskit. Lyra ir giesmė viešpatį šlovinkit, pritarkit lyra skambiai savo giesmiai. Rago gaudės ir trimitais, karaliaus viešpatės artume, džiugės įskleiskit. Tie užė jūra ir visi jos gyviai, pasaulis ir visa, kas jame gyvena. Dėl neisteploja upės, iš džiaugsmo draugė ir kalnai te gieda, viešpatės artume, nes jis ateina. Jisai ateina valdyti žemės, teisės teisingai pasaulį, valdys jo tautas atsidavęs. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai, kai buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius, amen. Karaliaus viešpatės artume, džiugesį skleiskit. Skaitinys iš pranašo Izaijo knygos. Štai mergelė laukiasi, jį pagimdys sūnų ir pavadins jį Emanuelio vardu. Varškė ir medumi jis maitinsis, mokėdamas atmesti, kas pikta ir rinktis, kas gera. Virš tavęs Jeruzalė, nušvis viešpats. Virš tavęs Jeruzalė, nušvis viešpats. Virš tavęs apsireikš jo šlovė. Nušvis viešpats. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui ir šventai dvasiai. Virš tavęs Jeruzalė, nušvis viešpats. Paguoskite mano tautą, sako viešpats, jūsų dievas. Paguoskite ją. Šlovė viešpačiai Izraelio Dievui, kad aplankė savo tautą ir atnešė ją išvadavimą. Jis pažadino gelbėtoją mums galingą savo tarno Dovido namuose. Kaip nuo senų senovės buvo skelbęs savo šventųjų pranašų lūpomis. Jog mūsų išgelbės nuo priešų ir iš rankų tų, kurie mūsų nekenčia. Tuo jis rodo mūsų protėviams gailestingumą ir atsimena savo šventąją sandorą.
priesaika duota mūsų tėvui Abraomui, jog leis mums išvaduotiems iš priešų rankos be baimės jam tarnauti. Šventumų ir teisumų jo akivaizdoje per visą savo gyvenimą. O tu, vaikeli, būsi vadinamas aukščiausiojo pranašu, nes tu eisi pirmą viešpaties, jiem kelio nutiesi. Tu mokysi žmonės pažinti išganimą, iš nuodėmio atleidimo. Dėl širdingiausio mūsų Dievo gailestingumo, mūsų aplankė šviesa iš aukštybių. Kad apšviestų tūnačius tamsoje ir mirties unksmėje, kad mūsų žingsnius pakreiptų į ramybės kelią. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. Guoskite mano tautą, sako Viešpats jūsų Dievas, paguoskite ją. Dievo žodis apsigyveno tarp mūsų, kad regėtume jo šlovę, su džiugia viltimi maldaukime. Būk su mumis, Emanueli. Būk su mumis, Emanueli. Tiesus ir teisingumo kunigaikšti, apgink vargšus ir prispaustuosius. Būk su mumis, Emanueli. Taikos karaliau, tu kalavijus perkali arklus, o ietis įpjautumus, neapykantą paversk meilę, skriaudas atleidimu. Būk su mumis, Emanueli. Tu sprendi ne pagal išorę, atpažinki savosius. Būk su mumis, Emanueli. Kai ateisi debesyse su didžia galybė, padaryk, kad drąsiai stotume tavo akivaizdoje. Būk su mumis, Emanueli. Trumpoje tyloje išsakykime savo asmeninius prašymus ir maldavimus Dievui. Būk su mumis, Emanueli. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien, ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkams. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Amen. Visa gali Dieve, tegul artėjantį tavo sūnaus šventė, duodamas pagalbą šiam gyvenimui ir ruošiam žinybės atpildui. Prašom per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyvena ir viešpatauja per amžius. Viešpats mūsų te palaimina, te saugo nuo visokio blogio ir te nuvedė amžiną gyvenimą. Amen. Dėkuoju visiems už bendrą maldą.